Vaikams būtina judėti, kurti ir džiaugtis. Vaikų žaidimų kambarys Kikėlio lizdas Vilniuje sukurta vaikų džiaugsmui ir nepamirštamoms šventėms. Dažnai mes kalbame apie vitaminus ir maistinius papildus, tačiau šios dienos mūsų pasakojimas apie joninius mineralus. Mūsų laidos komanda domėjosi, kas tai yra ir ar tinkamai juos mokame naudoti. Ne kartą savo laidoje kalbėjome apie vitaminų ir mineralų naudą augančio vaiko organizmui. Tačiau šį rytą atliksime dar vieną tyrimą ir bandysime išsamiau pasidomėti mineralų reikšme jūsų ir jūsų vaikų sveikatai. Dviejų vaikų mama Rasa teigia, kad po žiemos konsultavosi su gydytoja, kaip tinkamai pasirūpinti savo šeimos sveikata. Visa šeima yra labai aktyvi, todėl maistinių medžiagų poreikis dar svarbesnis, ypač po žiemos, tad gydytoja patarė jiems vartoti natūralius multivitaminų ir joninių mineralų papildus. Kuo tie joniniai mineralai reikšmingi mūsų organizmui, šį rytą nusprendėme pasidomėti ir mes. Tad užsukome pas gydytoją gastroenterologę Rasą Makarevičienę, kuri tvirtina, kad mineralai, kaip ir vitaminai, yra būtini augančio žmogaus organizmui. Kalbant apie mineralus, mineralai tai yra gyvybiškai būtinos maisto medžiagos, be kurių nevyktų mūsų ląstelių ir organų veikla. Mineralai yra makromineralai, jų yra organizme dideli kiekiai, ir mikromineralai. Jų yra pakankamai maži kiekiai, bet net ir nedidelis jų trūkumas gali sąlygoti sveikatos sutrikimus, kartais net ir labai rimtus. Jeigu mūsų organizme yra pakankamas kiekis mineralų, mes jaučiamės darbingi, energingi, miegame gerai, mūsų veikla teikia mums džiaugsmą, mūsų mažiau puola infekcinės ligos. Pasak gydytojas, norint patenkinti visus organizmo poreikius, per dieną žmogus su maistu turėtų gauti apie 2/3 visų gamtoje esančių mineralų. Tai sudarytų apie 70 būtinų mineralų, kurie tik kompleksiškai pasisavinami, gali sustiprinti mūsų ir mūsų mažųjų sveikatą. Kaip teigia mokslo daktaras Aleksandras Šauts, mineralai teikia naudos, tik sąveikaudami vieni su kitais ir vienų mineralų perteklius gali įtakoti kitų mineralų trūkumą. Be to, šitie mineralai turi būti joninėje formoje, kad mūsų organizmas juos galėtų pasisavinti. Paprastai kalbant, kad mineralai būtų lengvai pasisavinami organizmo, jų molekulė turi būti labai maža ir tirpi vandenyje. Todėl tik joninės mineralų formos gali patekti į ląsteles ir aktyvuoti ląstelės struktūras, nuo kurių funkcionavimo priklauso dauguma organizmo procesų, gera savijauta ir galimybė išvengti ligų. Nors pasaulinės sveikatos apsaugos duomenimis 80% mūsų sveikatos priklauso nuo mitybos, gydytoja Rasa teigia, kad tiek vaikams, tiek ir suaugusiems vien tik maisto gaunamų mineralų nepakanka. Todėl būtina naudoti kokybiškus ir natūralius papildus. Trūkstant mineralų, vaikai ir suaugę dažniau pavargsta, būna irzlūs, negali susikaupti, atsiranda galvos skausmai, mieguistumas, polinkis alergijoms, peršalimo ligoms, polinkis į nutukimą, odos problemas, kaupiasi toksiški elementai, gyvsidabris, kadmis, švinas, kurių maži kiekiai turi labai didelę neigiamą įtaką mūsų sveikatai. Mineralų daugiausiai yra daržovėse ir vaisiuose. Kadangi vaisiai ir daržovės pastaruoju metu iš dirvožemio gauna mažiau mineralų, todėl ir tų gamtinių mineralų kiekiai šiuose produktuose yra mažesni, negu tai buvo prieš, pavyzdžiui, 30 metų. Šiuolaikinė mityba nepakankamai aprūpina mus visais šitais mineralais. Visų pirma, dėl to, kad dirvožemėje sumažėjo jų kiekiai dėl žemės ūkio chemizavimo. Mūsų maistas yra rafinuojamas, tai yra iš jo pašalinami visi mineralai ir išaugę yra mūsų poreikiai dėl streso, ligų ir aplinkos bei maisto taršos. Nepaisant suprastėjusio dirvožemio, gydytoja vis tiek patarė valgyti kuo daugiau vietinių vaisių, daržovių, o artėjant žiemai pasirūpinti ir jų atsargomis. Tą teigia daranti ir mama Rasa, kuris stengiasi, kad jos atžalos augtų sveikos. Stengiamės maitintis tikrai labai sveikai, kadangi pusė mūsų šeimos valgo mėsą, pusė nevalgo. Todėl racionas yra labai įvairus, daug daržovių valgom, iš tikrųjų žuvį. Mes su dukryte daugiau žuvį valgom, vyras su sūnum mėsą daugiau. Daržovės stengiamės, aišku, rinktis sezoninės, nes sezono metu tai prisišaldom, prisimarinuojam, prisikonservuojam ir vat, taip ir tempiam žiemą, kodėl atsiranda šviežių, gerų, kokybiškų produktų. Taigi, mama Rasa, kiek tik įmanoma, stengiasi visą maistą gaminti namuose, kad vaikams nereiktų užkandžiauti pusfabrikačiais ir ji pati galėtų jiems įskiepyti sveikos mitybos principus, kurie ateityje turėtų tapti savaime suprantama gyvenimo norma.